Svajoti reikia, nebijoti svajoti, nes aš, pavyzdžiui, svajojau visą laiką, kad būsiu muzikantas. Ir norėjau laikyti muzikos egzaminą, bet man niekas neleido. Bet aš iki šiol beatboxinu ir savo tai leidžiu. Mano didžiausia svajonė yra su nuosavu laivu, su nuosava jachta apiplaukti aplink pasaulį su savo mylima žmona. Ir jeigu vaikai bus geri, pasimsiu ir juos. Nebijokit svajoti, svajokit dideliai, daug, riebiai, skaniai ir grubiai, kad svajonės išsipildytų kuo greičiau ir jos būtų jums naudingos, dar esant jauniems, energingiems ir stipriems. Nu, svajonės turėtų būti įvairiausius. Nuo paprastos ir mielos svajonės kiekvieną rytą prabūdus, atsimerkti, matyti šviesą, užuosti kvapus, girdėti muziką, iki milžiniškų svajonių, kuriuos jūs pačius gazdina. Draugai mano, viskas pasidaro padarimo būdu. Skubėkite svajoti, nes savo svajonės jūs galite paversti realybę.